Šiemet BetSafe LKL pateikia dar vieną naujovę Lietuvos krepšinyje. BTV tiesioginių transliacijų metu sirgaliai turi unikalią galimybę stebėti iki šiol niekam kitam nematytą komandų virtuvę. Paskutiniai trenerių patarimai prieš žengiant į žudbutinį mūšį ant parketo tapo matomi bet kuriam krepšinio aistruoliui. So we are home team. I want to see first one to get advantage of our gym. Yeah. So we are at home. We must to be with aggressivity, with effort. We must to win on this. Defense. If we're gonna keep till 17 this team, then we have the chance. LKL trenerių filosofija ir darbo metodai skirtingi, todėl ir nurodymai prieš rungtynes dažnai skiriasi. Nors krepšinis komandinis žaidimas būna akimirkų, kai treneriai prašo žaidėjų tapti egoistais. No think about Žalgiris, no think about opponents. First you must think about our fans, about your life, about your future. You think you please be more egoist and think about your future. Kartais trenerio užduotis priminti skaudžias pamokas, taip dar labiau pažadinant revanšo troškimą. We have to control better our offense. Around 20 turnovers in Klaipėda, they really hurt us. 20 times we didn't shoot the ball. They had many opportunities to run and score easy points. So, first of all, let's take lessons. What did you get with them before? So, first of all, aggressiveness, contact level. Tradiciškai lietuviškiausios Prienų Birštono Vytauto komandos rūbinėje patarimai skamba gimtąją kalbą. Padarykit baudas, geriau padaryti baudą, pradžioj reikia agresyviau. Dabar atakų, vieną antrą prametę, nepradėkit stumdyti to kamulio vienas kitam. Laisvas žmogus turi mes. Neveltui sakoma, kad svarbiausia, jog dirbamas darbas teiktų malonumą. Ta dažnai akcentuoja ir Lietuvos krepšinio lygos treneriai. Now it's the fun part where you play basketball. Yeah, that's what you like, that's what you enjoy doing. So the most important part today is to enjoy. Be confident, guys. Go for good shots. Make quick decisions. Okay, move the ball. Trust each other, guys. Get energy from the crowd. Be a team. Enjoy the game. Let's go! Lietkabelis! Už pravertas komandų duris ir galimybę pažiūrėti, kas dedasi ten, kur saugomos paslaptys padedančios laimėti rungtynes, dėkojame LKL klubams bei treneriams. Facebook'e prižiūriu žaidėjus, o kai nieko nevyksta, paprasčiausiai įsijungiu LKL profilį.